Prieš aptardami šio sekmadienio skaitinį, šiek tiek grįžkime į ankstesnį Morkaus Evangelijos pirmojo skyriaus veiksmą. Tomis dienomis atėjo Jėzus iš Galilėjos Nazareto ir Jonas jį pakrikštijo Jordane. Vos tik išbridęs iš vandens, Jėzus pamatė prasiveriantį dangų ir dvasę, tarsi balandį nusileidžiančią ant jo. Ir iš dangaus pasigirdo balsas: Tu mano mylimasis sūnus, tavimi aš gėriuosi. Taigi tas vadinamasis mylimasis sūnus, kurio tėvas taip gėrisi ir šventoji dvasia ant jo ilsisi, visai netrukus tos pačios dvasios yra siunčiamas į dykumą, į vietą, kur nėra jokio kito galinčio pagelbėti žmogaus, o tik žvėris ir velnio gundimai. Ir tokie gundimai, kurie ne minutę ar valandą trunka, o 40 dienų. Panašiai kaip ir iš Egipto išvestoji žydų tauta, 40 metų klajojusi po dykumą. Koks tai tėvas? Juk jeigu kartu mėginu jungti šias dvi ištraukas, dvi neatsiejamas veiksmo vietas ir kartu esu nuoširdus, man gali kilti klausimas, ar tokia meilė nėra patyčios. Sakyti, kad myli ir iškart dvasia siūsti į dykumą, kurioje absoliučiai jokio komforto, tik alkis, gundimas ir vienišojo vargas. Bet tokia yra man ir tau, gerbiamasis klausytojau, paliudyta evangelinė dinamika, dvasinio gyvenimo Kristuje Jėzuje dinamika. Nesaugoti savo sūnų nuo vargo, bet siunčiant į dykumą per vargą padėti jam subręsti, kad tame varge būdamas bei bręsdamas, jis išmoktų pasitikėti ir save patikėti tėvui. Neverčiamas, bet visiškai laisvai. O dabar galime pamėginti išvelgti šitą dinamiką ir mūsų kasdienybėse, mūsų dykumose. Juk dykuma gali būti ne vien mano galimybė nusidėti, bet ir mano neinicijuotos ir neprašytos situacijos. Artimo draugo sunki liga, vaiko netektis arba darbo praradimas. Kai esi vienintelis namų išlaikytojas ir pradedi ilgėtis tų praeities akimirkų, kai atsivertimo pradžioje pergyvena ypatingą Dievo artumo jausmą ar liturgijoje, ar asmeninėje maldoje. Kai entuziastingai, kaip ir vienoje psalmėje rašoma, ėjai su bičiuliais į Dievo namus. O dabar viso to nei matyti, nei pajausti. Kai kurie net klausia, gal nebeliko dvasios mano gyvenime ir pereiti į kitą bažnyčią, kur tikintieji karščiau šlovina Dievą ir yra malonus vienas kitam. O gal ir iš vis nelikti bažnyčioje? Noriu tave patikinti. Viskas su tavimi yra tvarkoje. Tiesiog tavo tikėjimas ir pasitikėjimas turi galimybę subręsti. Iš kūdikystės gali pereiti į brandaus vyro, brandžios moters laisvę. Ir tik perėjęs tiek buvimo mylimų sūnumi šlovę, tiek dykumos vargą, išlikdamas tvirtas dykumos varguose, Jėzus kaip žmogus, išmokęs pasitikėjimo, galėjo ateiti ir tarti. Atėjo įvykdymo metas, Dievo karalystė čia pat. Atsiverskite ir tikėkite Evangeliją.